Labą dieną. Šiandien mokysime skaityti žodelius su jau susipažinta raidele J. Garsu J raidelė J. Ir mokysime rašyti J raidelę. Pirmiausia, išmokime gražiai skaityti žodelius. Skaitysime skiemenukais pradžioje. Na ir skaitome. Jonas, Jono, Julė, Julės, Joja, Moja, Aras, Naras, Lėk. Ne, lėk. Paskaitome dar kartelį. Bandykime neskiemenuodami. Jonas, Jono. Julė, Julės. Joja, Moja. Aras, Naras. Lėk, ne, lėk. Išmokome skaityti žodelius. Dabar galime paskaityti ir tekstą. Mūsų tekstas vadinasi Jono Aras. Aras tai žirgo vardas. Taip, skaitime. Jono žirgas Aras. O Julės žirgas Naras. Jonas joja. Sesė Julė jam moja. Julė jos. Jonas moko. Julė nelėk. Julė joja. Štai matome. Jonas ir jo žirgas Aras, o štai Julė, jos žirgas Naras. Dabar jau jie abu joja. Kas Julę mokė? Jonas, taip, Jonas mokė savo sesę. Julė dar nemokėjote. Jonas padrasino ir Julė dabar jau joja. Paskaitykime dar kartą. Jono Aras. Jono žirgas Aras, o Julės žirgas Naras. Jonas joja. Sesė Julė jam moja. Julė jos. Jonas moko. Julė nelėk. Julė joja. Paskaitykime žodelių su skiemenuku ju. Moju. Joju. Sėju. Dabar su skiemenuku jo. Antras skiemenukas jo. Mojo, jojo, sėjo. Na ir su skiemenuku ja. Moja, joja, sėja. O dabar mes mokysime rašyti raidelę J. Bet pradžioje atlikime žodžių garsinę analizę. Žiūrėsime, kas nupiešta. Pasakysime žodelį. Pasakysime, kur girdime J garsą. Žodžių.
pradžioje, tai pirmas garsas, jeigu pirmas garsas, tai žodžio pradžioje, viduryje visi garsai tarp pirmo ar paskutinio garso ir gale tai paskutinis garsas. Kojinės, kojinės. Garsas į žodžio viduryje. Taip? Kaip vadinam šitą gėlytę? Taip, Jurgenas, Jurgenas, žodžio pradžioje. Mes girdime. Radijas, radijas, žodžio, teisingai viduryje. Čia jautis, jautis, kur girdite, ten ir nuveskite. Juosta, juosta, jūra ir sauja. Na, aš manau, kad jūs nesuklydote ir teisingai nuvedėte nuo paveikslėlio prie kortelės. Rodiklėlė. Duotas tekstas. Prašo rasti ir nuspalvinti visas jo raidėles. Jot didžiasis ir jot mažasis. Kiek nuspalvinę suskaičiuokite, kiek jų rado. Tą darbelį atliksite savarankiškai. Matote, dailininkai jot raidės panašios į šokėjus. Ir prašo nupiešti daug linksmų šokėjų. Tarsi rankytėmis susikabinę šokėjai. Svarbiausia, kad raidelę jot mažąją pradedam rašyti nuo viršaus, žemyn ir pasvirusią lazdelę į viršų ir vėl. Ir taip jungiame visas raidelės. Pakol kas mes jas tik piešime. Na ir lavinkite rankytę ir gražiai įjunkite, apvedžiokite. O kai rankytė įpras, tai vaikščioti gražiai iš viršaus žemyn, tada jau paimsime pieštukus ir rašysime tikrą raidę pradžioje. Su pieštuku. Mokysime taisyklingai parašyti kilpą, taip. Nuo viršaus pradedame, leidžiame žemyn, darom kilpą ir gražiai kylame viršų ir svarbiausia, kad abi linijos susikirstų per liniją. Abi juostelės, abi tiesės susikerta per liniją, ant linijos. Taip, iš viršaus žemyn, nedidelė kilputė, tokia patemta pailga ir užbaigėme viduryje tarpelio. Na, o dabar į markerį ir rašome raidelį. Taip. Jot mažoji nestovės ant ryškios linijos, jos uodegytė nusileidžia žemyntai per visą tarpelį. Pradedame rašyti nuo neriškios, pirmos neriškios linijos, leidžiame per ryškę liniją žemyn iki apatinės linijos ir susikerta ties linija. Užbaigiame viduryje tarpelį. Užbaigiame. Taip? Išmokę rašyti raidelę, ją galėsite rašyti jau ir žodžiuose. Jungiame. Tas brūkšnelis, šitą uodegėlę, reikalinga tam, kad prijungti kitas raidelės. Rašėm iki linijos ir tada nuo viršaus jau rašome raidelę U. Jot. Norim prijungti, parašėm juotą raidelę, atitraukiam rankytę ir rašom O raidelę, kaip visada nuo viršaus, ir
ties tuo brūkšneliu jos susijungs. Prisiminkime O su S raidele nuo nosytės gražiai jungiasi. Parašę pasitikrinkite, kurias raidės sekėsi rašyti geriau, kurias reikia dar pasimokyti. Ir linkiu sėkmės dirbant savarankiškai.